sakė. Ai, kitą mes kitą girdėjom, kad jau kai vakaruškas, tai kur mano suknelė, kur mano pirštinėlė, kur mano kepurėlė. Visko gali būti. Nubliamba tikras leidžiu. Kas ant ko kvartas? Ne, nu, žinai, nes jis tai buvo sugalvojęs. Jau pasipėsim dar tu bankus. Ja, dar rožės dar. Ne, rožių nusarėmės nedirbti. Bet gal gerai jau.